Nu, labai įdomios varžybos buvo, ypač žiūrovams. Mums tai su broliu nelabai, tai reikia eiti iškratyti iš kelnių biškį. Ne, bet ne, iš tikrųjų jo, buvom biškį jau gale prisidirbė, bet gerai, kad gal kažkur tai ir pasisekė ten gale. Bet turėjom 5 minutės iki galo, dar turėjom didelį pranašumą, tam apie 15 taškų ir išsvaistėm, gal kažkur tai trūko koncentracijos, gal atsiplaidavom, patikėjom, kad galim laimėti, kad jau laimėjom varžybos, jie sumažino penketuką pradėjo greičiau žaisti, mobiliau ir taip mes biškiai sutrikom, bet gerai, kad atsilaikėm ir gale Aukštikalnis pataikė lemiamus tritaškius. Super, tai. Tas pergalė irgi yra pergalė. Geriau blogai žaisti ir laimėti, negu gerai žaisti ir pralošti. Tas pergalingas derinys Lorenzo išmetant kamuolį iš užribio kaip iš vadovėlio, ar ne? Taip. Nu, čia jau trenerio nuopelnas ir jisai nubrėžė šitą deriniuką ir gavosi. Pernai buvo antri karaliaus turės turnyre, dabar ir treti, kad daugiau džiaugsmo. Laimėjus turnyrą baigti ar pralaimėjai? Aš žinokit, toks panašus jausmas vis tiek mes praeitais metais. Finalas yra vis tiek finalas ir mes suprasdavom, kad mes nu, dar trūksta mums iki Žalgirio, o šiais metais, nu, bronza yra bronza. Tai čia ir ne tai, kad laimėjom kažką, bet ir laimėtos varžybos. Sportinkui, aš galvoju, kiekvienam sportinkui laimėtos varžybos čia kaip laimėtas titulas. Džiugu už Hebrą ir kad biškį gal pasitikėjimą atgausim biškį, todėl kad šiais sezonas biškį toks mums keistokas, tai treneriai keičiasi, žaidėjai išvažiuoja, atvažiuoja nauji, nu tai tokie mums reikia vis tiek. Krepšinis komandinis žaidimas ir reikia kuo daugiau laiko suprasti vienas kitą ir šitą. Tikiuosi, viskas bus gerai. Nu. Ką per tos 3 likusius mėnesius Lietkabelis turi padaryti, kad į kitą finalą jau patekti? Ką, gerint žaidimą. Gerint ir tai, kad net aš atrodo jau 39 metai eina ir atrodo jau turėčiau jau žinot viską krepšinėje, bet tikrai dar daug reikia mokintis, pažinot daug krepšinio detalių. Labai džiaugitės už Aukštikalnio pasirodymo, kaip galite vertinti? Jo, tai tikrai, jisai antrą pusę mus traukė, lemiamų momentų įmesdavo visą laiką tritaškius. Čia labai ir už jį asmeniškai džiaugiuosi, kad todėl, kad jisai pusvanilis nelabai sekėsi jam. Pramyti visus metimus, o dabar biški taip jam pasitikėjimo reikia, ypač dabar prieš snaiperio konkursą, kad jisai pajaustų tą metimuką, viskas, ir balėlinsim už jį. Džiaugiatės ir už sūnus pasirodymą, ar ne? Jo, ir sūnus dar nustebė, šiandien mano diena, kaip sakau, jeigu eina kortą, tai jau eina. Turbūt šventimui nebus laiko, rytoj rinktinė laukia, ar ne? Nu jo, šventimui, tai kokio, mano amžiai negalima išvesti. Reikia būti jau mano amžiai profesionaliam likti. Tuk, tuk. Kas ten? Sibet LT.